Klaipėdos miesto sportininkams staigmena. Pagaminti pirmieji Klaipėdos miesto reprezentacinės sportinės aprangos su Klaipėdos logotipu modeliai sukurtas vieningas sportininkų atstovaujančių Klaipėdos miestą sportinės aprangos dizainas. Komplekte yra sportinis kostiumas, megztukas ir kelnės, marškinėliai ilgomis ir trumpomis rankovėmis bei šortai. Aprangų niekada nėra per daug, gali tonom turėti ir visą laiką tinka. Man labai patogi, tokia šilni medžiaga, labai patinka. Dizainas tai labai gražus, kadangi esame Uostamiestis, tai žydra spalva atspindi jūrą. Yra miesto herbas, trispalvė, manau. Dizainas tikrai gražus, o medžiaga kvepuojanti, patogi ir galima sportuoti. Patogi, iš kokybiškų medžiagų pasiūta sportinė apranga skirta Klaipėdos miesto atstovaujantiems sportininkams. Ir nors ji nėra stebuklinga, tikimasi sportininkus motyvuos gerins įvaizdį ir taps mėgstama aprangos dalimi. Sportinė apranga Klaipėdos miestas nusprendė reprezentacinę padaryti ir aprengti mūsų geriausius sportininkus, kad iš tikrųjų mes tarp kitų miestų atrodytum išskirtinai ir turėtum savo emblemą. Tai mes jau galėsime savo patriotinius jausmus išreikšti, ne tik tais rodydami aukštus rezultatus, tačiau ir su prestižinė apranga. Iniciatyvų buvo labai daug ir sportininkų, iš trenerių, iš bendruomenės, ir sportuojančių vaikų tėvų, iš miesto valdžios pusės. Daug eskizų buvo žiūrėta, daug medžiagų tyrinėta, daug modelių aptarinėta ir dabar, jeigu pavyks, tai turėsim naują gražią uniformą, ne tai, kad uniformą, bet formą, kuri bus stilizuota ir pritaikyta įvairioms sporto šakoms. Manyčiau, kad labai svarbus dalykas yra, kad mūsų sportininkas pasakytų, dalyvaudamas ir atstovaudamas miesto varžybose, kad aš esu miesto patriotas ir didžiuojuosi tuom, kad esu klaipėdietis. Sportinis kostiumas įkvėptas jūrinių spalvų ir vizualių efektų, kuriant kolekciją atsižvelgta į sporto bendruomenės nuomonę. Tad regis, pasiūta apranga patiks daugumai, o sportininkai ją noriai dėvės. Sportiniai rūbai labai faini, medžiaga glotni, tampri, švelni, maloniai prigludo prie kūno, nevaržo judesių. Dizaino knyga yra vieša, todėl miesto atstovaujantys sportininkai gali pasisiūti pagal savo poreikius, susirinkti spalvą bei dydį. Svarbu išlaikyti dizaino reikalavimus. Reprezentacinę aprangą galite puošti įvairiais savo rėmėjų logotipais tam skirtose vietose, tačiau reikėtų palikti matomus Klaipėdos logotipą bei Klaipėdos užrašą nugaroje. Šią sportinę aprangą galima dėvėti visose sporto varžybose, renginiuose, treniruotėse, todėl kad jinai dera visur ir yra labai patogi. Šią aprangą gali dėvėti visi Klaipėdai atstovaujantys sportininkai, nuo vaikų iki veteranų, visi. Aprangos kolekcija išskirtinė, būdinga tik Klaipėdos miestui. Audiniai iš minkšto, kvėpuojančio poliesterio, jaukus ir patogus sportuojant.